Mes šį kartą tęsime mokydamiesi groti fingerstyle būdu. Toks paprastas kūrinėlis, pratimas daugiau, pusę valandos jam išmokti groti tikrai bus per akis. Nori groti gitara, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Struktūra jau yra labai paprasta, nors parašytas 4 ketvirtinių ritme, bet natos išdėstas, kaip aš vadinu, 3-3-2. Reiškia, aštuntinė su tašku, aštuntinė su tašku ir aštuntinė aukštigant. Pirmas lyg dvi ilgesnės ir paskutinė trečia trumpesnė. Iš tų trijų natų pirma su bosu, antra užgaunama viena ir pridedamas mušimas, ir trečia nata viena jau. Taigi trys natos ir trys skirtingų užgavinimų būtų su bosu, su mušimu ir viena skirta nata. Antra dalis labai paprasta, kadangi tik dvi natos. Jeigu bus sunkiau pradėti mokintis, galite nuo antros dalies, kadangi reikės galvoti apie pozicijos keitimą. Melodija, kaip matote, parašyta pirmos stygos, tai jūs ne tik grosite ir mokysitės mušimo fingerstyle, bet ir keisti poziciją. Ir jeigu bus sunkiau iš pradžių keičiant poziciją, todėl pradėkite mokytis nuo antros dalies, nuo antros eilutės, kadangi čia tik dvi natos ir apie kairę ranką praktiškai nebereiks galvoti, ne? Galėsite sukaupti visą dėmesį dešinį ranką. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.